joking. Oh, God. Kiek numynėm? 30 km? Ir jau pavargam. O, tenai pavažiuojam. Žaibai. Pirmą valandą, antrą valandą. Kur nemenčinė? Nu, man tai nerodo nieko. Kažkart tai. Čia. Va. Indikom nieko nerodo. Valentinai, taip, Vindikomas nenori išvalyti. Kur vėjas, mes čia nesupras. Vindikomi viskas yra, čia mūsų programa optimistų, jis sako, kad viskas bus gerai, nebijokite. Gali būti ir baisiau. Taip, tai yra sakoma, kas pasisaugo, tai Dievas saugo. Ir kaip šitą? O, žiūrėkite, konkurentai. O, mes irgi iki Kauno. Mes jau pasipašėm Lietui. Į Nemenčinę varot, ne? Tik nuvažiavom. Pilni. Pilni. Va, kur čia? Va, im. A to man nėra kur. Jeigu liks, galit man supilti. O tai dar telpa, ne? Dar ieškosim dar ką. Pilvų neįtrauk. Taip. Akmens sustoja. Tok ant akmenėlio, sėskis ant žirgelio. Kokį šiam septim? Kas įkėdavas? Ta, kui, kas tai, mes jos pagavome, ne? Minikai klausyti. Nu. O ką daryt? Prieš didelį darbą turi būti didelį pertrauką. Čia pagal, sakant, darbo kodeksą. O aš kaip dviračio federacijos narys, tai nu, reikia man išlaikyti šitą. Nu, darbo kodekse negirdėjau, kad prieš didelį darbą didelę pertrauką. A tai buvo todėl, kad ne dviračio federacijos narys, o aš... Jonavoj pusė 4 sniego. 17 valandą dabar
Nueina jau, va, tie žaibai praėjo. Nu taip mes paskui važiuojame. 18 valandą, mes nuvažiuojame į Jonavą, Jonavai nebebus nieko už valandos. O 8, pažiūrėk valandą. 8, va, nieko, nieko. Nieko, tai 8 mes... Ai, 9, tas pat viskas. Mes apie 8 Kaunę turėsim būti. Su, viskas, su, mes nueina, su. Geras. Yra progažiai. Jeigu taip prasisuksim, tai... Labai gerai. Vam viet. Jau 5, su... Jo, tai galim judėti realiai. O Valentinas baigė valgyti. Jo, nabavė tas praėjo. Nuvažiuosim, žiūrėk, jau bus jau sausas ženklas. Nu, kur lietus? Pabaigėm. Jo, nabavė stojom gal pirmoji degalinį. Gerai. Jo, iš tikrųjų logiška, nes per miestą... O paskui, kol įsibėgėsim per miestą, lietai po stojimo. Gerai. Duoda maistą, galbūt. Bam. Važiavom į Jonavą. Sniegą pažiūrėti, sakė, sniega buvo. Kur sniegas? Kur sniegas? Kur Jonavai sniegas? Klausyk, čia nais plento gatvės, sakė. Plento gatvės 24 valandos per parą. Jo, plento 24, geras. O kur mane? Vieną turiu? Nebūtų, bet. Aš ypatinau, kad Strada Bianchi. Bus! Vienas bus tikrai. Jo, čia gera kruša. Deina, papuoliam. A ką? A kam dabar lengva? Ką? Kam dabar lengva? Vis tiek anksčiau... O, žiūrėk, laužėlis. Laužėlis? Galima eit pasišildyti. Reikės šilumėlė. Bet čia, žinok, lys ilgai. Ir tada taip, o čia vos vos tu nugaroji. Palikau. Gerai, dedom ir važiuojam. Lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the fall.
На троих? Троих. Это мне жмотик сейчас посадит. На троих. Labai žiauriai iškimėjai, gal. Sveiki. Čia kažkas atsargiai nutiko. Avarija. Džeris čia. Taip. Džeris. Kaip padanga? Patikrink. Puikiai. Čia vyksta. Persirinkimas. Jums karšta labai. Džeris pastaja po kojom. Matau. Gersim kavutį. 70 iki. 70 iki Birštono. 60 mažiau. Gerai. Tai va, 2,5. 3. Minių kliučių. Mes buvom priversti šiek tiek sutrumpinti, nes nespėjom. Remontai buvo oro sąlygų. Reikia sakyti. Remontai buvo, remontavo. Jo. Žiūrėk, auselę nulaužė. Padanga. Grandinė nukryta. Tai, nu čia fondai sako, iškra. O po to ir noras. Per kiek. Aš nesu, sakė, manau, kaip čia. Manau, tai išpilo į dvienį. O, tik pasakė ir įsijungė. Išgirdo. Zuikis. Zuikis yra geras? Džionis. Džionis, gal matė. Nu, čia Zuikio vardu Džionis. Ta chamekas. Čia ir šitas morčius. Čia judau. Morčiuojasi. Rūkom. Ką rūkom? Rūkom gerina orą. Kad iš galo šviesų nėra, Valentinai. Pas ką? Nu, tai blendas, pas ką. Pas mane nėra kitok.
rimdžiumas. O, makarončiai. Visi, kad įte, panau. Labas rytas. Labas rytas. Labas. Jo, šešis su viršum. Šaunuoliai. Bet sunku, kam žino. Važiuojam. Paskutinis 100 metrų. Jeigu manote, kad jūs kiek iki mūsų kampano, tai klystote. Ne 100, bet 300 dar. Kas jūs pradėjo? O kampanis sukėlė kur? Vienos komandos. Dviejų komandų tik dar nematėm. Visas kitas sutikom. Ai, vai. Sveiki, va kur jūs, mes jūs nuo Birštono bandėm vytis, bet nepavijom. Nuo kur? Nuo Birštono. Pralinkėt vis Birštone. Nematėm. Mes jūs už tai matėm. Atėmės. Mes nematėm. Mes gulim, reiškia, nuo šitam. Bet dubliavai, išdubliavai. Buvo mintis, bet susitikau galvoje. Nu, Valentinai. Jo, šia. Sveikiname. Mes sutinkam dar pavažiuot, bet tik jūs jau turite laiko. Turite. O, dar viena komanda. Jo, štai mes. Mes sutinkam dar pravažiuoti 24. Mes sutinkam dar važiuoti. Tik organizatoriai neturi laiko. Mes jiems norėjom padėti, tai negali. Mes norėjom dar pratesti šį žygį, bet organizatoriai mus diskvalifikuos, sakė, kad dar išvažiuosim iš finišo vietos. Jeigu tai neorganizatoriai, mes važiuosim. Jeigu neorganizatoriai, mes dar ir... Va. Mes, ką darys? Mes negrįžtumėm namo visai tikrai. Kilometrai kitą mėnesį nepersikėlė. Jau filmuoja. Ir kilometrai kitą mėnesį nepersikėlė. Čia žinia kokia tai dėlė vargalė. Pala, sustok. Tai filmuoja dar. Aš net žinau, šypsame, aš pilvus įtraukiam ir visą ką darome. Traukiam, nekvėpuojam. Čia jungtinis. Mane vien prieš po.
Mūsų sveikinimai jūsų. Ačiū. Sveikinam. Papalia. Ačiū. Papalia. Labadiena, labadiena, labadiena. Sveikinimai, Daiva. Ačiū. Tau sveikinimai įvyktų. Sveikinimai, Rolandai. Labai bram. Susispaudė. Visi kaip šeima jau. Visi beveik šeima. Jo, beveik. Tai mūsų pirmasis skečerink renginys, kuris, manau, kad pavyko ir su visais orais išbandyt visus oficerus. Iššūkis būtų, tikiuosi, labai labai didelis. Vaišinkite visko, ką randate, kavos arbatą, kas norėsim, paprašykit, pamojuokit, prieisim, išeisim, padėsim. Reikės išfiksuoti jūsų komandų važiuotis kilometrus. Tai prieikite arba irgi galite mane pasakyti. Jo, aš prieisiu, pažymėsiu jūsų važiuotis kilometrus. Ir dar mes norėsime, kad jūs neįsivaizduotume foto bendrą darysim. Tai kai pavalgysiu, tai nu, kad amžintumėm šitą pirmąjį savo įsivaizdį. Tai nepabėgi, palaukom ir išeisim jūsų fotografuoti. Ir šito, reiškia, remontuojami keliai, čia dėl mūsų kalties, švirkeliai, jo, ir lipus. Nu ir, liko, 288? Nu, gavosi, daugiau gavosi. Nu, ja. Tai klausau. Ne. Tai gal jūs nemynėte, kad jūs tokie? 380. 380. Tai čia, o kas jūsų kapitonas, klausykitės? Išsirinkit kapitoną. Jas, namarskovo. Ne, toliau. Žydrūnas. Žydrūnas. Kas žydrūnas? Žydrūnas. Tai prie žydrūną rašome. Taip, 380. Valiau, sveikiname komandą. Draugiškai. Na, už tai, kad būna. Aš Kadrė. Kaip visi džiaugiate. Gerai. Dabar leiskit. Visi. Dabar leiskit dėdį su fotoaparatu nufotkint. Dabar duokit fotografui. Šiaip su mes rankomojuojam. Džiaugiate. Vienas kitą uždengiam.